Štai jums hipotezė. Bet koks programuotas gestualumas skirtas komunikacijai yra mitinės kilmės. Kaip suprasti, kas yra tas programuotas gestualumas? Atsimenat visus tuos momentus, kai savo kūnu, jo laikysena, kūno atliekamais judesiais, gestais ir mimika, kuriuos iš anksto apgalvojot ir suderinot, bandote perduoti tam tikrą žinutę žiūrintiesiems. Tai ir yra programuotas gestualumas, skirtas komunikacijai. Šarados, gestų kalba, tikroji ar ta, kurią pasitelkėme norėdami susišnekėti svečioje šalyje, kurios kalbos nemokame, taip pat liturgija ir netgi baletas. Tik su baletu yra kebliau, mat, kai ateinat žiūrėti baleto, labai didelė tikimybė, kad esat susipažinę su libretu arba su juo susipažinsit, kol lauksit pasirodymo pradžios. Paprastai pavadinimas pasako, ko būtų galima tikėtis. Vienos istorijos lauksite balete Romeo ir Džiuljeta, kitos Pelėjas ir Melisanda. Jei šokyje išvelgsite tam tikrus nukrypimus nuo libreto, tai jums suteiks tam tikro intelektualinio malonumo ir erdvės naujai naratyvo interpretacijai. Tačiau kaip jūs suprastumėte, ką reiškia šokio elementai, koks pasakojimas, kokios įtampos kuriamos tarp personažų, jei nežinotumėte visiškai nieko apie reginį atsiveriantį prieš jūs? Galbūt jums būtų tiesiog gražu, arba ne? Panašų dalyką, kad jums tiesiog gražu, galima būtų pasakyti ir apie dainų šventės specifinį reginį šokių dieną. Jūs regite šokį, daugybės atlikėjų kuriamą milžinišką piešinį, tačiau šokių pavadinimai ir figūros, muzika, drabužiai, naudojami daiktai, tikėtina, jums nieko nesako. Ir be to, kad šokis ar jo kuriamas piešinys jums yra gražus, jis taip pat ir beprasmis. Tačiau ilgametė dainų šventės dalyvė, tautinių šokių šokėja, prancūzistė ir semiotikė Indrė Antanavičienė teigia, kad nėra viskas taip savaime suprantama su ta dainų švente, o ypač su šokių diena, kuri ir buvo Indrės semiotinio tyrimo objektas. Taigi, labas Indrė. Labas. Labai simboliška, kad įrašome šią laidą jubiliejinės 100-osios dainų šventės metais, jei skaičiuotume jos pradžią nuo 1924 metų Kaune parodų aikštėje įvykusios tuo metu ir kitą pavadinimą turėjusios dainos dienos. Tad ar nėra taip, kad šis reiškinys kartodamasis visą šimtmetį jau yra atsibodęs? Arba kaip Greimas sako, susidėvėjęs, juk tai vieno ir to paties kartoti, ir be to yra balsų, teigiančių, kad dainų šventė nebeaktuali jaunimui, o gal yra net ir tokių, kuriems dainų šventė jau tapusi anachronizmu. Ką tu apie tai manai? Kadangi dabar, kai įrašinėjom šitą pokalbį, jau žinau, kad į šių metų dainų šventės renginius beveik visi bilietai yra išpirkti, tai galiu čia taip pajuokauti, kad turbūt, kad aktuali ir nenusibodusi. Ir šiaip reikia dar atsiminti, kad 2003 metais Baltijos šalių dainų švenčių tradicija UNESCO buvo paskelbta žmonijos žodinio ir nematerialaus kultūros paveldo šedevru, o šiaip pačios šventės tęstinumas užtikrinamas Lietuvos Respublikos dainų šventės įstatymu. Žodžiu, tą tradiciją stengiamasi palaikyti valstybiniu mastu. Tai man, kaip ir jums, kilo toks klausimas ir rūpėjo išsiaiškinti, tai koks yra tas tradicijos ir modernumo santykis dainų šventėje ir kaip ta šventė, kuri kartojama maždaug kas 4 metus, kaip ji yra aktualizuojama. Todėl ir pasirinkau patyrinėti dainų šventę, o kadangi man šokis yra labiau prie širdies, tai būtent renginį, kuriame šokama, tai šokių dieną. O kaip tu tai darei? Ką konkrečiai tyrinėjai ir kodėl tau atrodo, kad su šokių diena nėra viskas taip jau savaime suprantama? Pradėčiau nuo to, kad nors šventė ir sulaukia kritikos, kaip mes čia ir bandome išsiaiškinti, kad nėra pakankamai aktuali. Kiek skaičiau, ankstesni tyrimai labiau koncentravosi jos istorinę raidą arba jeigu ir apžvelgdavo repertuarą, tai minimaliai. Aš norėjau išsamiau patyrinėti naujausias šokių dienas ir pasižiūrėti, kokie šokiai jose šokami ir kaip jie šokami.
Dar studijų metu dalyvavau tokiame Lietuvos mokslo tarybos projekte ir ten tyrinėjau pačių naujausių šokių dienų prologus ir už to aš realiai ir užsikabinau, nes labiau įsigilinus paaiškėjo, kad 2009 metų šokių dienoje specifiškai derintas šiuolaikinis šokis ir tas jau įprastai šventėje matomas sceninis liaudies šokis. Tai mano tyrime koncentravausi labiausiai 2009 metų šokių dieną, o problematika, kuri mane domino, tai buvo susijusi su 3 pagrindiniais klausimais. Ir pirmiausia, dainų šventės šokio kaip gestinės komunikacijos funkcija man buvo įdomi. Tada norėjau išsiaiškinti, kaip kuriasi prasmė derinant žodinį pasakojimą ir šokio gestualumą, kadangi paaiškėjo, kad kiekviename šokių dienos prologe šokį lydi balsu sakoma žodinis tekstas. Ir trečioji problema, kuri mane domino, tai ir buvo modernumo derinimas su tradicija šokių dienoje. Čia pradžiai gal ir sustokim, nes jau čia man daros labai įdomu, nes atrodo, kad gan kebli situacija. 100 metų švenčiama tradicinė, įstatymų tvirtinta šventė, kuri visuomet panašiai į save, yra savo pačios kartotė. Tad apie kokį modernumą čia iš vis galim kalbėti, kai atrodo kalbam vien apie tradiciją? Aš norėčiau šitoj vietoj pradėti šiek tiek iš toliau, nes turbūt modernumas ir tradicija yra tokie terminai, kuriuos visi vartoja ir visuose kontekstuose. Ir kaip dabar... savaime suprantamybės. Taip. Ir greičiausiai šitie terminai kiekvienam žmogui reiškia skirtingus dalykus. Tai aš irgi taip manau, kad tos savokos, tradicija ir modernumas, jos yra reliatyvios. Ir iš esmės priklausomai nuo to, ką pasirinksim laikyti tradiciją kaip atskaitos tašku, galima jau ir kalbėti apie modernumą jos atžvilgiu. Visų pirma, dainų šventė, kaip jau ir aptarėme, yra tokia institucionalizuota tradicija, nes jinai užtikrinama įstatymu. Bet kalbant apie šokių dieną ir kas joje atliekama, nuo pat pirmųjų šokių dienų joje atliekami sceniniai liaudies šokiai. Jie atsirado 20 amžiaus pradžioje, kai buvo sugalvota, kad reikia folklorą perkelti į sceną. Šiek tiek pagražinti, imti folklorinį šokį ir truputį padailinti judesius, galbūt šiek tiek prikurti. Čia eina kalba apie sovietmetį, vėlyvąjį sovietmetį. Kada atsiranda ten tie šokiai? Tie šokiai atsiranda anksčiau, iš tikrųjų jie atsiranda patys pirmieji užfiksuoti, atsiranda dar carinės Rusijos pabaigoje. Sankt Peterburge statytam spektaklyje buvo pirmą kartą sušoktas lietuvių liaudies šokis scenoje. Oho. Taip, čia yra visai įdomu, nes irgi daug kam asocijuojasi tie sceniniai liaudies šokiai tik su sovietmečiu, dėl to, kad sovietmečiu jie buvo labiausiai išplėtoti. Tai yra tiesa, bet užuomazgos daug anksčiau ir taip pat 20 amžiaus pirmoji pusėje, nors ir skiriasi nuomonės, kai kurie galvoja, kad folklorą reikia saugoti, koks jis yra. Labai populiaru buvo tobulinti folklorą ir pritaikyti scenai, kad jis būtų populiarinamas, pasiekiamas didesniai auditorijai. Tai va, reikia iš karto suprasti, kad tradiciniai šokiai, kurie nuo pat pradžių šokami šokių dienoje, nes pirma šokių diena, kuri vyko 1937 metais, joje buvo rodomi tokie sceniniai šokiai, kurie buvo pritaikyti scenai, tada buvo pritaikyti aikštei. Nėra tas pats, kas etnografinė tradicija, folkloras. Krasauskas berods, ar ne, retai parašė straipsnį, tyrinėja visą tą istoriją ir jisai sako, kad 1924 metais vyksta pirmoji toj dainų šventė Kaune ir tenais vietoj šokio spėgi Indre, kas pasirodo, gimnastai. Akomponuojant chorams, žodžiu, chorai dainuoja, o gimnastai, kaip Krasauskas rašo, čia ne mano žodžiai, kažką ten išdarinėja. Na tai gal reikėtų dar, jeigu kada nors plėsiu savo tyrimą, reikėtų pasigilinti ir į istorinių tų švenčių programas ir kūrinius. Gaila, kad jos nėra pasiekiamos kaip vaizdo įrašai, kaip aš kai tyrinėjau naujausias šventes. Bet faktas, gal tada irgi jos atrodys labai modernios. Ta prasme, kad tuo laikotarpio gimnastiką rodyti, manau, buvo pakankamai toks šiuolaikinis dalykas. Ir mes čia kaip tik sustojom ties tą vietą, kur tu bandėjai paaiškinti apie tą skirtį, ar ne, tarp folklorinės tradicijos ir dainų šventės. Taip, tai pagrindinė skirtis ir yra ta, kad dainų šventėje šokami šokiai tai ne folkloriniai šokiai. Tiksliau, turiu susiaurinti šokių dienoje, nes dainų šventėje yra, dabar jau yra atskira folkloro diena ir ansamblių vakaras, kuriame irgi dažnai traukiami folkloristų pasirodymai, galbūt nelabai gausiai, bet vis tiek.
O šokių dienoje realiai imami tie tokie sceniniai šokiai, nes juos galima įvairiai modifikuoti. Jie yra dažniausiai sukurti remiantis arba kažkokiu konkrečiu folkloriniu šokiu, arba, pavyzdžiui, pasakojimu, kažkokiu užrašytų pasakojimu apie šokį, kuris nėra išlikęs. Tenai jau atsiranda autorinė kūryba, reiškia kažkoks choreografas, jis pasiima etnografinę medžiagą ir jos įkvėptas arba patobulina, kažką prikuria, kažką pakeičia, arba galbūt tiesiog jis pasiima kažkokią idėją, kur aprašoma, kad ten laukuose žmonės dainuodavo ir gal grįžę vakare kažką šokdavo, bet tas šokis nėra išlikęs, jisai gali tiesiog savo fantaziją atkurti tą šokį. Tai tokie šokiai jie yra gana, kaip čia gražiai pasakyti, paslankus, jie pasiduoda ir pritaikymui aikštėje šokti, nes aikštėje dar kitokia specifika negu scenoje. Tai, ką aš palaikiau tradiciją šokių dienoje, tai yra tie šokiai, kurie realiai kartojasi, tradicijai svarbi kartoti, ir tai yra sceniniai liaudies šokiai, bet tie, kurie dar nenutolsta labai nuo folkloro, ta prasme, kad jie remiasi folkloro turiniais, tai turinio plotmėje jie panašus į folklorą, tai atspindi žemdirbišką gyvenimo pasaulėžiūrą, o išraiškos plotmėje jie irgi yra labai panašus į folklorą. Tai yra ta prasme, kad pavyzdžiui kostiumai, kuriuos vilki atlikėjai, jie yra padaryti pagal XIX amžiaus pabaigos, XX amžiaus pradžios išlikusius išeiginius kaimo žmonių drabužius. Sceninio liaudies šokio judesiai jie irgi yra paremti folkloriniais judesiais, kažkiek tokie pabaletinti, padailinti, bet iš esmės tai buvo mano atspirties taškas, kurį aš laikau tradiciją šokių dienoje. Tai taip išeitų, kad modernumas funkcionuoja kaip kardinali priešybė tradicijai, jeigu taip suprantu, ir kokias modernumo apraiškas tu pati atrandi šokių dienoje? Jeigu atspirties taškų tradicija imame šokius, kurie savo išraišką ir turinį artimiausi folklorai ir kartojami skirtingose šokių dienose, tai automatiškai kardinali priešybė jiems yra šiuolaikinis šokis. Šiuolaikinis šokis buvo pirmą kartą parodytas 2009 metų šokių dienoje. Anksčiau iki tol nerodytas. Sovietmečiu buvo kitokių stilių šokių intarpų, tai irgi būtų galima tyrinėti ir aptarinėti, kiek jie modernus, galbūt irgi galima juos laikyti modernumu tų tradicinių šokių atžvilgių, kadangi aš tyriau labiau šiuolaikinės šokių dienas. Tai kaip per tą vietą užima šiuolaikinis šokis ir jisai visų pirma, kad priešinant kartoti, jis yra visiškai naujas. Tai yra, kad šiuolaikinis šokis buvo parodytas šokių dienos prologe, o prologai paskutinėse šokių dienose jie buvo kuriami konkrečiai šventė ir po to nekartojami, nes jie priderinami prie tos šventės temos. Žodžiu, pasakojimas papildo, pavyzdžiui, kadangi 2018 metų šventė buvo skirta Lietuvos valstybės šimtmečiui, tai prologas pasakojo apie Lietuvos valstybės raidą. Čia tiesiog, kad būtų aiškiau suprasti, kad prologas labai priderinamas prie konkrečios šventės. Na, o grįžtant prie šiuolaikinio šokio, jisai, aišku, skiriasi savo išraišką. Tai yra kostiumais, rekvizitais. Pavyzdžiui, 2009 metų šokių dienoje prologe dalyvavo šiuolaikinio šokio šokėjai ir jie buvo apsirengę nieko panašaus į tradicinį tautinį kostiumą. Jie vilkėjo tokius baltus rūbus, tokius, kaip pasakyti, tokie kaip beformės, tokios marškos, jie galvas buvo ten apsivynioję baltai. Kai kuriuose šokio dalyse jie neždavosi tokius skaidrius kubus. Realiai nieko bendro su XIX amžiaus pabaiga, XX amžiaus pradžia išraiškos plotmėje. Na, o turinio plotmėje, kadangi tai yra visiškai naujai sukurti, tai į turinį gali kūrėjas įdėti, ką tik tai nori realiai. Vėl grįžtant prie 2009 metų šventės, ten šiuolaikinio šokio šokėjai įkūnijo tokius personažus nežemiškus kaip angelai sargai, vėlės. Tai realiai turinio plotmėje jie įveda visiškai kitą dimensiją, tai yra dvasinį kažkokį pasaulį, kai tuo tarpu tie tradiciniai tautiniai šokiai yra pasirėmę folkloru, jie maždaug rodo žemdirbiškai, kaip žmonės dirba arba linksminasi. Dar gal pridėčiau, kad jeigu turim tas kardinalias priešybės, tradicija ir modernumas, tradicinis šokis šokių dienoje ir šiuolaikinis šokis, aišku, kad atsiranda ir kažkokių tarpinių pozicijų. Tai gal tiesiog paminėsiu kaip pavyzdžius, kad būtų įdomiau, nes jeigu aš sakau, kad tie šiuolaikinio šokio šokėjai įveda tokią dvasinę dimensiją, ar ne, mitinį matmenį, nes vaizduoja anapusinės būtybės, ten kažkokias nežemiškas, tai taip pat toje pačioje šokių dienoje atsiranda dar tokie veikėjai, kurie vilki pagoniškais rūbais, o pagoniški kostiumai realiai jie yra iš senesnių laikų negu išlikę tautiniai kostiumai ir jų pavyzdžių nėra išlikę, tik tai labai nedaug. Tai realiai jie yra tokie irgi kaip ir visiškai sukurti naujai.
Kita vertus, šokių judesiai yra labai panašus į sceninio liaudies šokių judesius ir tada jie jau atsiranda tokioj tarpiniai pozicijoje, kur tarsi ir gali būti tie šokiai kartojami skirtingose šokių dienose, bet pavyzdžiui, jau jų ir turinys šiek tiek kitoks. Pavyzdžiui, yra šokis, kuriame vaizduojamas ugnies garbinimas. Tai aikštės centre sudėliojamas toks kaip stilizuotas aukuras ir yra, pavyzdžiui, merginos, kurios akivaizdžiai gauna teminį vaidilutės vaidmenį, jos ten vaidina, kad kursto tą ugnį, jos nedaro labai kažkokių šiuolaikinio šokio judesių, bet vaidina, tiesiog kažkaip atlieka vaidmenį savo scenoje, kad prisitaikytų prie to pasakojimo, kuris prologe nuskamba ar ne taip. Taip, iš esmės jos papildo tą pasakojimą, pratęsia realiai tą izotopiją tokio dvasinio pasaulio. Tai yra, kad jeigu yra tie tradiciniai šokėjai žmonės, kurie gyvena tiesiog pasaulyje, laikiškos būtybės, tada yra tos antgamtiškos būtybės, kurios nelaikinės, o čia jau yra tokios, kad tarsi laikinės būtybės, bet dar tokios iki istorinės, neužrašytų šaltinių būtybės, kažkokios vaidilutės, kurios mes žinom, kad jos tokios buvo, bet labai nedaug apie tai žinom. Kaip ir įsivedamos tos priešybės, bet galima lysti giliau, nes labai atsiranda daug tokių naujai prasmes papildančių šokių. O ar yra dar kažkokių tai modernumo pavyzdžių, išraiškos ir turinio plotmėse? Tarkim, tu jau paminėjai, kad yra tam tikra apranga, yra tam tikri šokiai, kurie yra tarp modernumo ir tradicijos arba vienoje ar kitoje skalės pusėje. O gal yra dar koks nors pavyzdys, gal dar ką nors aptikai, bet tyrinėdama? Gal galėčiau plačiau pakalbėti būtent apie tuos tarpinius šokius, nes grįžtant prie to klausimo, kaip aktualizuoti dainų šventę, jeigu tai vien tik tai kartoti. Tai čia tarsi irgi atrodo, čia šitie šokiai yra lyg ir artimesni tiems tradiciniams sceniniams liaudies šokiams, bet vaizduojama, pavyzdžiui, dvasinio pasaulio atstovės, ugnies garbintojos yra tik tai moterys, tik tai vaidilutės, ar ne? Ir joks šventikas vyras ten nepasirodo. Žinio nėra, Lizdeika neateina. Įprasta dainų šventėse per taukačiuką, man atrodo, lazdą atsinešti, ne? Tikrai, jeigu įtraukiamas tas šokis į programą, tai tikrai visi atsineša kiekvienas po lazdą. Tai keista, kad vis dėlto tikrai keista, kad neatsiranda žinys. Taip, tada mes galime galvoti, kad šitas šokis nėra pirmą kartą rodomas, galbūt buvo rodytas ir ankstesniai šokių dienoj. Va taip, kaip jis yra įkomponuotas į šventės šokių dienos programą, jisai leidžia galvoti apie kažkokias naujai kuriamas prasmes. Tai yra tokios vertės, kurios yra galbūt labiau artimos šiuolaikiniai visuomeniai, kažkoks egalitarizmas, galbūt net ir feminizmas. Kadangi moterys atlieka šventikių vaidmenį ir apsieina be vyrų, visiškai nepatriarchalinis paveikslas. Aš gal dar šitoj vietoj prisiminčiau, kadangi savo darbę šiek tiek rėmiausi filosofės Jonutytės mintimis apie tai, kad nebūtina tą tradiciją suvokti kaip tokį aklą kažko kartojimą. Nes net ir istoriją mes šiais laikais suvokiame ne tik kaip kažkokį linijinį ir tolydų vyksmą, o kaip kažkokį su pertraukiais, grįžimais, užbėgimais. Tai realiai ir apie tradiciją mes galim taip galvoti kaip apie kažką, kas per kartojimą leidžia perimti prasmes, bet kartu ir sukurti kažką naujo. Tai manau, kad čia galėtų būti visai neblogas to pavyzdys. Man atrodo, Indrė, kad mes kaip ir aptarėm tradicinį ir šiuolaikinį šokį dainų šventėj, bet tu savo darbe dar esi įvedusi dar vieną tokį specifinį terminą – paratradiciniai šokiai. Kas čia dabar? Tai šitas terminas atsirado mano tyrimo pačioj pabaigoj, leisiu prisipažinti savo. Tai jis dar būt gal prašytųsi šiek tiek tokio išplėtimo, bet jeigu gana taip trumpai pasakyti, tai realiai tai, ką aš jau šiek tiek ir minėjau, kad neišeina taip šokių griežtai skirstyti tik į tradicinius sceninius liaudies šokius ir tada šiuolaikinį šokį. Atsiranda tokie šokiai, kurie kaip ir artimesni sceniniam liaudies šokiui, bet jie akivaizdžiai matosi, kad tai yra tokia fikcinė choreografija, nes tie tradiciškai sceniniai liaudies šokiai remiasi folkloru. Ir pavyzdžiui, yra toks šokis Dek ugnie,
kuriame šokama poromis, bet ten ne tiek šokama, kiek vaidinama tokia pagoniška apeiga, kur tiesiog vyras su moterim kartu garbina ugnelę ir jie ten visi šoka ratu. Akivaizdu, kad tokio šokio nėra užrašyto iš 19-20 amžiaus. Arba, pavyzdžiui, visiškai kitoks pavyzdys būtų, kai 2009 metų šokių dienoje buvo atliktas toks finalinis šokis Išausi margą šokių raštą, kur šokėjai buvo susikibę taip linijomis už rankų ir tos linijos vaizdavo siūlus, iš kurių audžiama juosta. Tai vieni buvo metmenys, kiti taudai. Ir jie labai taip gražiai tarpusavį visaip kaitaliojasi ir atrodė, kad ta juosta ten mirga, marga, audžiasi. Bet kas įdomiausia, kad šokio pabaigoje sustojo visi į piešinį žodį Lietuva. Šoka šokėjai su tradiciniais tautiniais kostiumais, bet į tą šokį įdedamas visiškai naujas turinys, kuris beje ir siejasi su tos dainų šventės tema, nes jinai buvo skirta Lietuvos paminėjimo 1000-mečiui ir taip simboliškai šokio dienos pabaigoje užrašomas tas žodis Lietuva. Tai tokius šokius aš taip gana paprastai tiesiog priskyriau tokiais kategorijai paratradiciniai šokiai, nes yra tarsi šalia tradicijos, bet ne visai tai. Bet šitą mintį dar reikėtų ko gero ateityje labiau išplėtoti. Indre, grįžkime dar šiek tiek prie prologų. Tau jie ypač magistro baigiamame darbe irgi buvo labai svarbus. Gal galėtum papasakot, kodėl ir ko konkrečiai? Šitose pačiose naujausiose šokių dienose prologai buvo sukurti kaip tokie nauji pasakojimai ir jie buvo pritaikyti konkrečiai šventei ir nekartojami kitose šventėse. Reiškia, jie turėjo naujumo ir modernumo vertės. Tai aš ėmiausi tyrinėti iš pradžių 2009, 2014 ir 2018 metų šokių dienų prologus ir pastebėjau, kad kiekviename jų buvo ne tik šokama, bet ir skaitomas poetinis žodinis tekstas. Buvo ir prieš šokį, ir šokio metu, žodžiu, jis buvo derinamas su šokiais. Kai dar labiau įsigilinau, paaiškėjo, kad 2009 metų šokių dienoje buvo atliekamas šiuolaikinis šokis, bet ne tik prologe, o taip pat jis jungė ir atskirą šokių dienos dalis. Tai yra, buvo šokamas per visą renginį ir tai buvo tos šventės išskirtinumas, todėl aš jį pasirinkau patyrinėti dar atidžiau. Prologo ir jungiamųjų dalių metu buvo skaitomas tekstas Birutės Mar autorinė kūryba. Jie imitavo archainius diskursus, kosmogoninį mitą ir maldas. Kaip čia tai suprast dabar? Kosmogoninis mitas tai pasaulio sukūrimo mitas. Jisai buvo skaitomas prologo metu, o maldos buvo daugiau skaitomas jau tų jungiamųjų dalių metu. Ir būtent didžiaja dalimi tas žodinis tekstas sutapdavo su tuo laiku, kai šokdavo šiuolaikinio šokio šokėjai, arba ten buvo skaitomas šiek tiek prieš, arba po. Ir tada buvo galima matyti, kad žodinis tekstas yra transponuojamas į choreografijos kalbą ir jo turinys tampa šokio išraiška ir turiniu. Čia toks labai sudėtingas, tik semiotikai suprato, tai dabar reikia pavyzdžio, kad ne tik semiotikai irgi kažkaip suprastų, gal galėtum pavyzdėlį kokį ištraukti. Taip, tekste žodžiu skambėjo žodžiai, aš dabar atmintinai neatsimenu, bet maždaug tokie, kad ir tapo viską kažkuo ten pasauliu, žodžiu, susikūrė pasaulis. Iš esmės tai pasakoma. Šokėjai tuo metu judėjo aikštėje iš periferijos į centrą. Iš pradžių judėjo taip visaip įvairiai, ten į visas pusės taip skirtingai, o po to jau to kūrinio pabaigoje jie suėjo į tokį vieną ratą. Ir tai papildė tai, kas buvo skaitoma žodiniu tekstu. Iš esmės pasaulio sukūrimas buvo šokiu pavaizduojamas kaip perėjimas iš chaoso į tvarką. Tai gyvieji paveikslėliai, žodžiu. Ten skaitomas tekstas, norit suprast, ką čia dabar šoka, tai klausykit tekstą ir tada šios gyvieji paveikslėliai iliustruoja tiems, kas negalėjo paklausyti. Bet ar tai tada reiškia, kad visas tas šokis nėra nieko daugiau, tik iliustracija to, kas buvo pasakyta? Vienareikšmiškai taip teigti visgi negalima. Šokyje sukurtos reikšmės nekeičia žodiniu tekstu pateiktą naratyvą, bet jos jį papildo. Nes buvo, pavyzdžiui, tokių dalykų, kaip jau čia gal reikėtų sakyti plastiniam lygmenį, kaip kad, pavyzdžiui, šokėjų kojų patempimas arba užvertimas, nes skirtingos dalys buvo skirtingos maldos.
tarkim, ten vienam intarpe vienokia malda, tokia ryto malda, kitoje daly buvo malda žemė ir ryto maldoje matėsi daug judesių rankomis nukreiptų aukštyn. Šokėjai šoko patempę kojas. Ir visa tai dabar skambės nelabai semiotiškai, bet tarsi tokia, net ir paprastas žiūrovas galėjo suvokti, kad kažkokia nuoroda į tokį intuityvumą, tai yra pradžios, kažkoks ryto, kažkoks toks gaivumas. Nu, čia labai jau aš pati poetiškai pradėjau kalbėti, bet gal padės lengviau suprasti. O vat, pavyzdžiui, maldoje žemėje šokėjai darė labai daug tokių kampuotų judesių. Jų pėtos buvo nepatemptos, o priešingai užverstos. Ir tai irgi tarsi jie darė tokius šuolius iš viršaus ir taip staigiai krisdavo žemyn, bet jautėsi akcentavimas to žemyn judesio. Ir tokie dalykai, jie iš esmės papildo tekstą, nes ten buvo malda žemėje, bet nėra taip, kad jie atkartoja tiksliai tai, kas sakoma tekstu. Visgi paaiškėjo, kad tas tekstas labai stipriai daro įtaką visam pasakojimui. Man atrodo, kad jau mes šiais metais irgi dainų šventį pradėsime tos prologus atidžiau žiūrėti ir jeigu tik bus, atkreipsim dėmesį. Ir klausyti. Tai kokie čia gyvėjai, ar čia sutampa, ką čia pasakė su tuo, ką pašoko. Taip. Galima dar būtų pasakyti, jeigu grįžtam prie to žodinio teksto, kad būtent 2009 metų šventėje jisai įvedė tokį kaip mitinį matmenį į visą pasakojimą. Žodinis tekstas derinamas su šiuolaikiniu šokiu. Nes šiaip jau šiuolaikinis šokis, kuris šiaip jau turi estetinę funkciją, per tą tekstą jis buvo lyg ir prilygintas ritualui arba religiniai apeigai, realiai buvo perkeltas į mitinį matmenį. Greimas, kuriuo aš remiausi savo tyrime, jis žmogaus kūno gestualumą skyrė į gestinę praksę ir gestinė komunikacija. Kaip jau jūs sakėte pradžioje, gestinė praksis tai yra iš esmės visi kūno judesiai, kuriais siekiame transformuoti pasaulį. Greimas teigia, kad net ir ritualinis mamuto medžioklės šokis gali būti siekis transformuoti pasaulį mitinėje plotmėje. Tai tokia irgi tarsi mitinė praksis. Ta prasme, kad būtų sėkminga toji medžioklė, ar ne? Kad palankiai susiklostytų sąlygos. Tai mes galim įsivaizduoti, kad ta dainų šventė su mitologizuotų ir ritualizuotų šokiu irgi būrė kažkokią geresnę ateitį Lietuvai, ar ne? Kad palankiai susiklostytų sąlygos Lietuvai, jos visuomeniai, kultūrai. Gal ir galima taip sakyti, bet manau šitą dalį gal paliksiu jau klausytojų interpretacijai. Bet kas čia svarbu, tai kad tas šokis, kuris šiaip jau būtų toks kaip tiesiog pasižiūrėti gražus, kaip ir pavyzdžiui žmogui, kuris žiūri tą ritualinį šokį iš šono, jam tai tiesiog gražus reginys. O tam, kuris dalyvauja, tai yra jau kažkoks mitinis veiksmas, kuriuo jis siekia transformuoti pasaulį. Ir čia per tuos tekstus iš esmės mes pamatėm, kad grinai kažkoks estetiniai gražus judesiai, šiuolaikinio šokio šokėjai, plastiški ir panašiai. Per žodinį tekstą jiems suteikiamas tas mitinis matmuo, kad štai čia yra kaip buvo sukurtas pasaulis. Čia lietuviai yra dvasiški žmonės, kurie meldžiasi ten žemynai, Dievui praamžiui. Tiesiog naujas toks mitinis matmuo. Ir čia būtų galima Greimo iškeltą hipotezę net galbūt savotiškai patvirtinti, kad net ir kažkokiuose kaip balete arba tokiam reginy kažkoks yra vis tiek likę to mitinio matmens nuotrupos. Ir mums žodinis tekstas įgalina realiai taip interpretuoti tuos šokius. Panašu, Indrė, kad tave Greimas sužavė savo kūrybingumu, nes nepaslaptis, kad yra įvairiausių būdų tą šokį tyrinėti, tikrai įvairiausių prieigų, net ir semiotikai panaudoja skirtingas prieigas, tačiau tu pasirenki greimišką instrumentarijų. Tai yra tyrinėti šokį per kūno gestualumą. Ir šiam dalykui tyrinėti Greimas net pasiūlo 3 kategorijas. Tokie bus magiški žodžiai dabar. Vietos keitimą, kryptingumą ir rėmimąsi. Tai kaip šitas kategorijas suprasti ir ar jų panaudojimas, Indrė, buvo tau kažkiek naudingas, parankus tyrinėjant, ar įmanoma buvo kažką atrasti, ko plika akim žiūrovas paprastai nemato? Taip, aš dar truputėlį padarysiu trumpą ekskursą, pasidalinsiu patirtim, kad iš tikrųjų, kai atlikau tyrimą, buvo labai sunku rasti prieigą, nes daug šokio tyrimų užsiima būtent to folklorinio šokio, tokio socialinio šokio nagrinėjimu. Tai reiškia, kad jų pasirinkti instrumentarijai man netiko, todėl kad pas mane buvo šokis, kuris jau iš anksto suprogramuotas.
Aš čia noriu klausti, nes man atrodo, kad klausytojams gali būti nesuprantama, kaip supras socialinis šokis ir kodėl jo nėra dainų šventėj, nes žmonės nuo ryto iki vakaro palikę darbus, aš pati esu šokus ir dainavus, žinau, paliekam darbus, įsipareigojimus, viską ir 3 dienas ar 5 dienas ten nuo ryto iki vakaro Kalnų parke tos pačius brėžinius kartojam, kodėl čia nesocialu? Iš tikrųjų, šiuo atžvilgiu tai labai socialu, nes kai kurie žmonės net atvažiuoja į dainų šventę ir visą savaitę gyvena kartu tam toj pačioj patalpoj, tai čia didžiausias socialumas, koks gali būti. Bet šokio atžvilgiu tai yra labiau kalbama apie tai, kad čia yra šokis šokamas pagal iš anksto sukurtą choreografiją, o tai, ką aš sakau, socialinis šokis, folklorinis šokis, tai yra šokis, kuris gali kurtis natūraliai. Pavyzdžiui, kaip argentinietiškas tango. Viena semiotikė tyrinėjo argentinietišką tango ir ji tyrinėjo, kokios, pavyzdžiui, gestinės figūros susikuria natūraliai žmonėms šokant. Tai kai jie improvizuoja, kai jie nešoka pagal iš anksto sugalvotą choreografiją. Tai mano atžvilgiu skirtumas yra tas, kad choreografija yra išmokstama iš anksto, nors ir žmonės dalyvauja kartu. Tai manau, kitų atžvilgių tikrai būtų galima tirti šokių dienos socialumą, bet paties šokio atžvilgių, choreografijos atžvilgių nelabai taip išėjo. Ir taip jau man, kadangi užsikabinau už to mitinės plotmės, tai po to toliau skaitydama Greimo straipsnį Natūraliojo pasaulio semiotika, pagalvojau, kad visai man tiktų tie jo pasiūlomi įrankiai. Tas kategorijas jis ir pasiūlo kaip įrankius, jisai pats padaro apžvalgą kitų autorių, ką jie pasiūlo, taip tarsi padaro tokią santrauką ir ištraukia tuos kriterijus. Ir aš juos panaudojau bandydama atrasti savo darbę, kaip galima prašinėti šokių dienoje atliekamus judesius. Galiu trumpai papasakoti, kokie ten tie kriterijai ir kaip suprasti tuos visus. Taip. Tai vietos keitimas tai yra persikėlimas erdvėje ir jam svarbi realiai judrumo ir nejudrumo pozicija. Tai yra, ar mes judame, ar mes nejudame. Pakankamai paprasta. Tai čia yra vietos keitimas. Kryptingumas yra susijęs su orientacija, erdvės perspektyviškumu. Tai šokių dienoje, pavyzdžiui, būtų svarbu, kad šokam aikštėje ir tas šokio piešinys yra stebimas iš viršaus žemyn ir taip pat iš skirtingų aikštės pusių. Pavyzdžiui, jeigu darysime kaip priešas scenoje, žiūrime tik iš vienos pusės paprastai. Kryptingumui aprašyti svarbi ir topologija, tai yra erdvės surelatyvinimas, judančio arba nejudančio taško atžvilgiu. Tai judantis taškas yra, kai pavyzdžiui šokame poroje, tai aš šoku savo poros atžvilgiu, kuris yra irgi judantis taškas. O nejudantis taškas tai gali būti, pavyzdžiui, centre pastatyta dekoracija ir aplink ją šoka šokiai. Kaip pavyzdžiui, aplink tą aukurą, kur vaidilutės kurstė ugnį. Taip pat man turbūt įdomiausias kriterijus tai yra rėmimasis, tiksliau kūno atrama. Ir jinai gali būti vertikaliai aptariama arba horizontaliai. Tai vertikaliai svarbu, ar kūnas liečiasi, ar nesiliečia su pagrindu. Žeme. Tai primityviai. O horizontaliai svarbu, koks yra paviršius, kuriame vyksta judėjimas erdvėje. Ir man, ko gero, netikėtai labai parankus tapo šitas rėmimosi kriterijus, nes jis leido išskirti tokią vieną judesio kategoriją, kuri buvo būdinga visiems prologams, kuriuos tyrinėjau tų 3 metų, nes skirtingų švenčių prologose buvo tokia figūra, kur grupė žmonių iškelia vieną žmogų į viršų. Tai realiai akcentuojamas vertikalumas, nes to žmogus pėdos nesiliečia su žeme. Ir buvo labai įdomu pamatyti, kad priklausomai nuo kuriamo pasakojimo, ta vertikalumo aukštutinė erdvė įgavo skirtingus semantinius turinius. Ir figūra buvo ta pati atliekama, bet jinai turėjo skirtingas reikšmes. Tai, pavyzdžiui, 2009 metų prologė buvo atlikta tuo met, kai tekstas nurodė į žmonių ryšio su dievais atstatymą. Tai va tas tarsi priartėjimas prie viršaus buvo toks ryšio su dievais atstatymas. O va, pavyzdžiui, 2014 metų prologė, kuriame šiaip jau buvo kuriama paralelė tarp žmonių ir bičių, ta figūra buvo atlikta taip, kad 4 vyrai iškėlė vieną merginą ir tekste tai nebuvo tiesiogiai paminėta, bet jinai automatiškai, kadangi ten buvo tokie vaizduojami koriai, bitės, jinai tarsi irgi kaip toks kaip paaukštinimas, jinai gavo bičių deivės Austėjos teminį vaidmenį.
O 2018 metų prologe ten buvo pasakojama apie Lietuvos istorinę raidą ir tada šita figūra, kur grupė žmonių iškėlė kitą žmogų, jinai atsirado kalbant apie kovą dėl rašto. Analizuojant žodinį tekstą, pasimatė, kad su viršaus erdve buvo sutapatintas rašto siekis ir įdomus faktas yra, kad šitą prologą tyrinėjo dar kita semiotikė ir jinai darė interviu su šokio autorė. Ir šokio autorė sakė, kad ten norima pavaizduoti Zikaro skulptūrą Knygnešys. Tokia šokio figūra, jinai kartojasi skirtingose prologose, bet visiškai skirtingas reikšmės įgauna, bet tas Greimo įrankis man padėjo ją tarsi atpažinti skirtingose prologose. Labai įdomu, man atrodo, kad jeigu šiais metais bus šioji figūra, o aš nebejoju, kad bus labai įdomu atpažinti, kągi ji šiais metais reiškia. Tikrai manau, kad bus įdomu pasižiūrėti. Noriu dar paklausti pabaigai, tai po visos analizės, ar dainų šventė, kaip to pasirodė, ar jis saugo tas tradicijas, ar kaip tik kuria naujas? Aš manau, kad dainų šventė toks yra masinis renginys, tai faktas, kad jisai negali labai greitai transformuotis ir labai keistis. Aš manau, kad, kaip ir bandžiau parodyti savo tyrimu, po truputį, galbūt įtraukiant naują šokį, galbūt naujus šokėjus, atsiranda tokių naujų prasmių, kurių galbūt nebuvo senesniai šventė. Ir tokiu būdu, ją po truputį atnaujinant, net ir tie šokiai, kurie kartojasi kiekvienais metais, jie gali irgi gauti kažkokių naujų reikšmių. Tai manau, kad šokių diena, apskritai dainų šventė, mums iš tikrųjų nurodo į tradiciją, nes tai yra nuolat kartojamas renginys, bet manau, kad tai nereiškia, kad ten jau visiškai nieko naujo ir kad jinai yra visiškai neaktuali. Eikit į šventę visi. Per televizorių. Teks žiūrėti įrašus ir nepatirti to pompastiško jausmo, kai tu regi aikštėje didžiulį piešinį ir negali suvokti, nes net aš dalyvavusi ir šokusi, aš niekad nesuvokiu, kaipgi vis dėlto gaunasi be klaidų, nes Indrė, tu turbūt irgi galėsi man paantrinti. Kol repetuojam, ten visi choreografai eina iš proto, visi pykstasi, nervuojasi, erzinasi, kiti kaip tik tokioj euforijoje ir pakilime ir galvoju, tai va, tie nepadaro, šitie gerai padaro, kaip čia bus, kai bus koncertas, bet visada, kai būna koncertas, viskas kuo puikiausiai susidėlioja. Ir aš dar niekart nebuvau pastebėjusi, kad būtų kažkoks epinis suklydimas. Kažkokia klaida didžiulė, kuri būtų tokia akivaizdi. Kažkaip viskas ten taip organiškai, natūraliai ir su tokiu didingumo jausmu, aš nežinau, aš kaip pati dalyvauju, tai aš myliu šitą šventę. Turbūt, Indrė, ir tu, ir tavo tėvai, jeigu aš gerai prisimenu, kad tu esi jau užauginta. Šokėjų dinastija. Šokėjų dinastija visa, kur kitaip ir negali būti. Gal tu norėtum kokį nors baigiamąjį žodį klausytojam pasakyti, kurie žiūrės šiemet gyvai dainų šventę ar kitose dainų šventės renginiuose dalyvaus? Na, aš pati tai šoksiu ansamblių vakare ir berods į generalinę repeticiją dar yra bilietų, kai mes kalbame, bet ne tai svarbu. Tiesiog aš tai siūlyčiau klausytojams, ypač tiems, kurie nusiteikia skeptiškai, galbūt pabandyti pažvelgti į dainų šventės renginius su tokia naujų žvilgsniu. Pabandyti išsikelti savo kažkokį tikslą. Žodinis tekstas, pavyzdžiui, kokią prasmę jis kuria. Kaip tai daro įtaką atliekamiems šokiams. Ar ten iš tikrųjų tik vaizduojamas kažkoksai pasilinksminimas arba kažkoksai darbas, o gal atsiranda dar kažkoks naujas matmuo. Tai aš tiesiog siūlyčiau su atvira širdimi šiemet eiti į dainų šventę arba bent jau stebėti per televizorių. Puiku. Ačiū, Indrė. Ačiū Jums.